Linai, žaisdamas dažnai susikibdavai ir esi susikibęs su vienu NBA, su NBA žaidėju Elu Harringtonu, kuris buvo labai įniršęs, kai tu jam kažką pasakėjai. O kai tave traukė nuo jo, tu kvatojai. Ką tu jam pasakėjai? Ai, čia sena situacija jau buvo, man atrodo, šiandien per veidą trenkiau. Prašė, kad atsiprašyčiau. Neatsiprašiau.